plaukimas. Gyvas, gyvas. Plauk. Tai nuo kur tu plaukiai? Nuo Heso. Nuo Heso iki čia? Jo, tai čia buvo, kad reiktų užsinešti. Nu, aš matikiu, nes čia kalniukas. Dar koks. Tai tenais palei pakrantė mėly ledas, o neužlipsi. O šiaip neįkritai? Įkristai ne, bet čia tai teko lūžti, tapsi ant ledo. A, nu ir kaip? Tai va, iki tiek šlapės. Bet su termuškė vis, nu, su hidriaku buvai. Jo, su visko, bet nu, vis tiek. Vis tiek. Tau ten tik 2 mm. 2-3 mm. Nu, tai čia nieko. Ne centimetrą. Pabandysiu nenusiversti su viena šluba koja. O, iškart batus testuoju. Na, biškiu luitelių. Plaukia. Bet jo atitirpia neblogai. Nu jo, čia taip nelabai lengvai neprieis iki kranto. Reikia vis tiek per ledą lauštis. Šiaip galvojau aš pasiskolinti iš Deivio ir Klente ir čia tas buvo prieš Dunojų. Ir prasitestuot, pasiplaukyti Kauno Mariose, padaryti kokių gerų drono kadrų. Kad kažkas padarytų drono kadrų. Aplink mane, kaip plaukiu, bet nelabai tada ir pavyko, ten labai busy buvau užsiemęs, ten kelionės reikalais baidarė ir panašiai, tai nebuvo laiko pasiplaukėti. Plius aš niekad neplaukęs, tai čia taip va, žiemą tai nenorėčiau eksperimentuoti, nes turbūt ne kartą kriščiu į vandenį. O jie vis tiek ten plaukė va, su 2-3 mm storio hidrokostimu, tai čia tik tais vasara tinka. Tokie kostiumėliai. Maniškis hidrokostiumas yra 7 mm, bet ir tai aš va pavasarį, rudenį su juo nardau, nu, prie kokių 14-13 laipsnių vandens temperatūros ir tai vieną valandą panardai ir jau viskas apšalės. Aišku, jisai jau metuose. Reikėtų gal geriau staresnį pirkti. Tada galėčiau po va šaltesnių sezonų daugiau panardyti, pamedžioti. Lydekų nusišaut. Jo. Baigta. Kaip pakrantė? Nu jo, reik vis tiek per ledą lauštis. Jep. Kitaip niekaip. Yra ir gera žinia, gali braidžiot. Hesiukas. Šiaip, aš šį gal visai galiu braidžiot. Gore-Teksas? Jo. Iki tam tikro lygio. Oho, oho. Jok daug. Nu savo. Norit batono, ne? Neturim jis batono. Vsio? Viskas? Tvarpoju. Matot, į visą nardymą, visą povandeninę medžioklę mane buvo įtraukęs dedukas daugiau negu prieš 10, turbūt gal net 12-13 metų, kai aš dar buvau 13-metis, 15-metis ir man dedukas visą laiką pasakodavo, kaip jisai medžiodavo, kaip šaudydavo Lietuvos upėse, įvairiausiais būdais, tai ten su guma ir paprastą timpą, ir išdroštų kažkokį arba metalinių strypų, pasidarytų harpūnų tokių homemade,
Ir kaip žuvies daug būdavo, kaip nebuvo nei kontrolės, nei tos gamtosaugos kažkokios. Tai žodžiu, jis man pasakodavo tas visas istorijas ir nu, mane labai užkabino tas toksai povandeninis pasaulis. Paskui jisai man atidavė savo šautuvą. Čia yra 74 metų jo šautuvas, dar su sena šake. Dabar, kiek žinau, su tokiom jau nelabai legalu medžioti ir panašiai. Ir grubiai prieš 10 metų aš pradėjau intensyviau domėtis povandeninė medžioklė, skolinausi iš pažįstamų, iš tėčio draugų kostiumus. Ir tada prasidėjo tokie, va, kai man buvo 16-17 metų, prasidėjo tie pirmieji mano povandeniniai nerimai, tos iš deduko skolintos visos įrangos, paskui galiausiai pats nusipirkau savo hidrokostiumą. Belhatas, kur pasakau, 7 mm. Žodžiu, buvo čionais ir yra mano viena didžiausių meilių. Tai aš jau jį turiu, žinokit, va kokie 8 metai, tai žinoma, jis jau turi truputį stažo. Paskui nusipirkau už savo ginklą, žinoma, įdėjau jį į deduko dėklą, kad toksai išliktų tas senovinis įpakavimas, bet ginklas jau yra šviežias iš šio dešimtmečio. Sea Hunteris 75, ne. Šitas yra 50 cm, jau būna 35, jei neklystų, 50, 75 įvairiausių dydžių, žodžiu, pneumatinis ginklas. Ir kame dažniausiai liūdina, kokią aš turbūt ir daugumą povandenininkų medžiotojų susiduria su tokia iš visuomenės nuomonė, dažniausiai ta nuomonė būna neigiama, kad Lietuvoje yra draudžiama tą daryti ir kaip jūs čia medžioja, čia prasideda gamtosauga ir panašiai. Tai daug kas iš tiesų nežino iš bendruomenės, kad iš tiesų galima medžioti po vandeniu. Yra tam tikros taisyklės ir yra tam tikri telkiniai, kur tą galima daryti. To negalima daryti visur, kur tik užsimaniai, bet pagal paskutinės taisyklės, kurias jūs taip pat galite rasti Wikipedia, povandeninė žūklė. Tai čia daugiau plačiau apie visą procesą, bet apie pačias taisyklės draudžiama vykdyti povandeninę žūklę tamsiuoju paros metu. Ir taip pat pačioje pabaigoje povandeninė žūklė leidžiama šiuose valstybiniuose vandens telkiniuose. Tai kaip matot, yra 8 telkiniai, jų nėra daug. Visas Alaušo ežeras, Asvejoje leidžiama tik tais dalis, Baltieji lakajai, Didžiulis, Drūkšiai, taip pat irgi teritorijoje, Vištytis, Elektrėnų marios ir taip pat Baltijos jūros pakrantė. Visi kiti telkiniai yra privatus arba irgi valstybės, bet tenais neleidžiama. Tai dažniausiai, jeigu naras nori, jeigu medžiotas nori medžioti kažkokiam kitam telkinį, jis visų pirma turi išsiaiškinti, kas yra telkinio savininkas, ar tai yra valstybinis, ar tai yra privatus, ir susisiekti su savininku ir parašyti šio leidimo. Tai čia toks taip biškai gal sudėtingesnis būdas, bet šitie 8 telkiniai paprasčiausiai į Perlo terminalą galite nueiti, išsipirkti dienai, dviem dienom, savaitei, mėnesių laiko povandeninės medžioklės bilietą, kuris irgi kainuoja ne kosmoso, ir tada galima medžioti. Žinoma, yra ten daugiau niansų, kokia turi būti įranga, kas privaloma būti, žuvies dydžiai taip pat irgi yra privalomi, bet taip pat daug tų sąlygų ir yra paprastiems žvejams, taip kad viskas Lietuvoje yra tikrai legalu ir leistina, tiesiog daugiau apribojimų, daugiau mažiau telkinių, bet tikrai galima. Taip pat kalbant apie gamtosaugą ir kitus tokius teisinius dalykus, tai buvo toks vienas smagesnių momentų. Tiesą sakant, tai buvo pirmasis atvejis, kada mane įskundė gamtosaugai. Ir turėjau atsakyti prieš gamtosaugą, bet tai buvo visiškai nesusiję su povandeninė medžioklė.
mes tiesiog su Vaidu, su mano draugu atvažiavome prie ežero medžioti. Ir tuo pačiu nufilmavau, kaip aš sudajaginu visą savo bakalauro juodraštį, testus, bandymus, žodžiu, labai daug popieriaus. Mes sudeginom taip gan atviroje erdvėje, nes labai daug ir paskui, žinoma, viską surinkom, sutvarkėm, nufilmavom. Tai va, po šito video man įskundė gamtosaugai, tai va, turėjau atsakyti prieš gamtosaugą, tai buvo toks tai va, pirmas įskundimas, pirmas atvejis, kada mane kažkas įskundė dėl mano medžiagos įkeltos į soc mediją. Bet va, kas liečia medžioklę ir dėl ko aš pradėjau šnekėti apie hidrokostiumus. Nes va, Deividas plaukėjo su savo 2-3 mm hidrokostiumu, tai yra toks optimalus variantas, ar tai ten su vandens kokiam slidėm, ar tai va, su irklente, viskas su tuo yra ok. Bet kai prasideda kalba apie nardymą ir ypatingai Lietuvos telkiniuose, tai dažniausiai žmonės perka va, 7 mm hidrokostiumus, bet jie su laiku pasiploja. Todėl ir dar atsižvelgiant į savo šiaip gyvenimo tą tempą, būdą, kad šiltaisiais sezonas Lietuvoje manęs nelabai būna, o būna dažniau ar tai link žiemos, ar tai pavasarį ir panašiai, kada dar ta vandens temperatūra nėra šilta. Ir nu, aš su savo kostiumu negaliu ilgai užbūti po vandeniu, todėl mastau pirkti gal ateityje 9 mm arba 1 cm. Storesnė nei 1 cm kostiumo, tai turbūt nelabai rasi, nes jau 10 mm, tai čia žmonės nardo po kitimis, su balionais irgi būna, aišku, ir medžioja rudenį, tai 9-10 mm topinis toksai variantas, šiltas variantas, tai va. Ir jie nuždalės ne kosmosą kainuoja, ta prasme, ten galima už 200-300 eurų pasimti tą kostiumą. Žinoma, pinigai, bet iš kitos pusės aš galėčiau sukurti tos medžioklės turinio. Žinau, kad gal yra auditorija, kuri yra prieš povandeninę medžioklę, bet nežinau, man patinka, viskas yra legalu ir nu, tai yra mano vienas toksai gan mėgstamiausių hobių be kelionių. Nes visa kita įranga aš kaip ir turiu, žinoma, gal reikėtų lasus atsinaujinti. Paskui akinius, akvalangą, vamzduką gal kitokio reikėtų, pirštinės, kojinės, nusipirkti storesnės, tai nu vis tiek. Kiekvienas hobis reikalauja investicijų, reikalauja įrangos, nu, nes nekalbant apie bet kokį hobį, turbūt tos pačios yra taisyklės, kad hobį kainuoja. Bet aš jau daug ką turiu, tai va, galvoju ateityje investuoti į kostiumėlį. Ir taip pat gal net padaryti šiokių tokių iššūkių. Tai jeigu pavyks, tai gal tada, nežinau, gal po čilės va, su Vaidu mes čia rezgam tokią mintį, kas liečia povandeninę medžioklę, tokių iššūkėlių pakurti, tai būtų toksai pusiau kaip realybė šou YouTube'iai, būtų visai fun. Tai va, turiu du šautuvėlius, vienas maniškis, kitas deduko, kuris jau amžinatilsi, jisai iškeliavo anapilinkai aš iškeliavau į Skandinavijos kelionę. Man paskui po mėnesio laiko mama paskambino, pasakė, kad viskas. Tai va, turiu jo šautuvą kaip atsiminimą. Aišku, jis jau nelabai veikia, bet
stiprus atsiminimas. O šitas mažylis gerai šaudo, tuosme, stipriai, užpompuojamas, tai viskas su juo yra gerai. Aišku, yra niuansų, kas liečia antgalius, unguriams leidžiama naudoti šakes, jos truputį kitokios negu šitos. O kas liečia, jeigu tu medžioji visą bet kokią kitą žuvį, tada turi būti tik tais su vienu antgaliu. Negali būti daugiau, kitaip skaitysis brakonieriavimas. Ir taip pat skaitosi brakonieriavimas, jeigu tu medžioji su užsidėjęs oro balionus, deguonės balionus, nes tai tau leidžia tada išbūti ten iki valandos laiko po vandeniu ir tada tu gali prišaudyti to žuvies kiek tik tais nori. Tai tame ir yra sportas, ekstremalus sportas, povandeninė medžioklė priskiriamas. Todėl, kad nu, tu viską dirbi su savo plaučiais, treniruoji plaučius, treniruoji kiek gali išbūti po vandeniu, kuo giliau, tuo daugiau slėgis spaudžia, na, čia basic dalykai, tai irgi tada tave priverčia treniruotis ir visą tą įgūdžių tobulinti, kad kuo ilgiau išbūtum po vandeniu, bet finale vis tiek būna sunku ten iki minutės laiko jau išbūti. Aišku, profesionalai ten ir ilgiau išbūna ir ten po 4 minutės. Bet esmė tame, kad visas procesas nėra lengvas, reikalauja ir jėgų, ir ištvermės, tai nereikėtų nurašyti kaip kažkokio lengvo medžioklės būdo ir labai lengvo, nežinau, žuvies suradimo ir nušovimo. Tikrai taip nėra. Kartais pranardai 4 valandas, praplauki po pusę ežero, ir nieko nerandi, ką padaraus nušauti. Vienas kitas mailis praplaukė, bet nu, tu negali jo nušauti. Tai tikrai negalėčiau pasakyti, kad šitas žuvies medžioklės būdas yra lengvesnis negu tas tiesiog eilinė žvejyba. Tikrai ne. Žvejyba šiaip turbūt lengviau yra. Bet čia toksai tas pamatymas kito pasaulio po vandeniu. Tai va tas man labiausiai ir sužavėjo, kai dedukas man visą laiką pasakodavo, aš labai norėjau išbandyti, patirti. Ir kaip patyriau, ir kaip pabandžiau, tai užsikabinau ir toksai visiškai kito pasaulio atradimas. Ne tas, kuriuo mes šiandien vaikštome, važiuojame automobiliu, bėgiojame, bet tas, kuris yra po vandeniu, mums visiškai nežinomas, netrastas, nes tu viską pas savo akim pamatai, kokia yra visiškai kita gyvūnija, kita struktūra, visiškai kitas pasaulis tai. Turbūt daugiausiai narai ir apskritai povandenininkai užsikabino už šito cinkelio, kad tai yra kažkas tai kito. O šiaip kas nori pradėti spearfishingą povandeninę medžioklę, tai yra toksai puslapiukas nerim.lt, tai čia ir visa dokumentacija, ir patarimai, ir forumai, teisiniai dalykai, žodžiu viskas, ką jums reikėtų žinoti prieš nusiperkant įrangą, prieš pradedant medžioti. Taip pat net žemėlapį yra ežerų. Žodžiu, daug in. Ta prasme, čia man jie nesumokėjo, kad aš jums parodyčiau, bet tiesiog čia toks vienas populiariausių Lietuvoje webų, kur daug povandenininkų susirenka. Aišku, dėl mano dabar pastarųjų kelių metų intensyvių kelionių, nu, man teko pleisti povandeninę medžioklę, nes tiesiog, va, mano įranga labiau pritaikyta vasarai apranga, o pavasarį ir rudenį, kada aš būnu Lietuvoje, nu man jau per šaltą nerti, tai po čilės gal kažką ir tada sumastysiu atsinaujinti įrangos. Žinoma, jeigu išgyvensiu po ugnikalniu. Tai tiek, norėjau pasidalinti po vandeninę medžioklę apie mano hobį. Toksai gal primirštas hobis, bet labai labai artimo širdžiai. Jeigu turite kokių klausimų, rašykite, pasitengsiu atsakyti, nors ir neturiu paskutinės nardymų informacijos, ką dabar narai naudoja, kas pasikeitė įstatymuose ir panašiai, bet tuos basic dalykus gal tada galėčiau jums kažką atsakyti. Tai lauksiu komentarų, ačiū, kad prenumeruojat, susimatysime, kaip visą laiką, rytoj, pirmadienį. Čiau.